Turbūt daugelis yra girdėjęs istorijų apie neatpažintus skraidančius objektus. Galbūt esate matę kažką panašaus. Tačiau ar žinojote, kokie žinomiausi NSO pasirodymai Lietuvoje? Lithuania has escalated beyond threats to the use of force. Soviet tanks and troops moved into Lithuania's capital Vilnius. 1991 metai, fiksuojant sausio įvykius, prie Seimo buvo užfiksuotas NSO. Never before seen in the West, this amateur footage purports to show a UFO over the parliament in Vilnius, capital of Lithuania. The craft hovers noiselessly, appearing to land. At dawn the next morning, local militia videotaped this nearby. Enhanced, the night visitor looks like this. It moves unlike a normal helicopter or plane. Teigiama, kad jį nufilmavo sovietų žvalgyba, naudojant naktinio matymo įrangą. Ši vaizdo medžiaga išpopuliarėjo 1999 metais, kai buvo parodyta per gerai žinomo kanalo dokumentinį filmą. Filmo autoriai teigia, kad medžiaga gavo iš specialiųjų Rusijos tarnybų. Dar viena NSO istorija sudrebino Lietuvą 1994 metais, kai televizijos eteryje prabilo kunigas Bronislovas Paltanavičius. Ištrauką iš kunigo interviu galėsite pamatyti dabar. 1992 metais Liepos mėnesį kambarį sėdėjau, išgirdau balsą sūžiai, nu, netrodė, kad ten mašinėlės ar sunkvežimio kokių balsas, bet taip, kaip lyg kusinėdžių mašinėlės, bet dar kitoks kažkoks specifinės balsas. Pasižiūrėjau per langą. Kuri valanda buvo? Apie 11 valandą. Dienos, ne? Dienos metu prieš pietą. Pasižiūrėjau per langą, nieko nematyti. Kažkai galva kilas, žiūriu lygštėjai. Ką buvo, aš skaitydavau, lygštės man labai buvo įdomu. Nu, galvoju, tada reikėtų pasižiūrėti. Ir pasimarktus, susirganau duris, išeinu į kiemą, kada priejau netoli, sako, gal nori paskraidyti. Atidarė duris, į šoną pasistumė tos duris, atidarė. Lygštė tą falį aplinko apie visą langai afalus. Ji net žemės nusileido, bet ūrę kabėjau. Ir tada, kada pasakiau, kad nori paskraidyti, nuleido vidurinės kubėdžias, aš tom kubėdžiam užlipau. Ir tada, kada įlipau, įjau pro tą pultą savaldymų. Du su kombinzonais tokiais vidais apsirengę vyrukai, antenos virš galvos. Ir jie sėdė maždaug metro pločio ir taip apie 2 metrus ilgio pultas toks. Lempučių visokių mygtukų. Pasižiūrėjo, kad ten... O pati lėkštė kokio dydžio? Pati lėkštė galėjo būti maždaug 50 skersmens. Po šių skandalingų įrašų kunigas buvo pašalintas iš parapijos. Teigiama, kad jis niekada neįsižadėjo savo minčių. Dar vienas žymus NSO atvejis buvo užfiksuotas 1996 metais. Du policininkai šalia Vilniaus pamatė įskraidančią lėkštę panašų objektą. Ši istorija buvo ilgai saugoma slaptose Amerikos žvalgybos archyvose. Paviešintame CŽV dokumente teigiama, kad pareigūnai Požėra ir Kraujelis stebėjo keistą objektą, kuris pulsavo, tai išsiplėsdavo, tai susitraukdavo. Į įvykio vietą atvyko aras su specialiai treniruotais šunimis,
taip pat atvyko ir papildomos policijos pajėgos. Buvo atlikti įvairūs matavimai ir rašomi garsai. Ši istorija, ko gero, yra pati realiausia. Na, o kaip manote jūs? O dabar pasižiūrėkime į kitus vaizdo įrašus, kuriuose galbūt užfiksuoti NSO. Jeigu galite, parašykite komentarą, ką manote apie matytus video. Ačiū, kad žiūrėjote, ir jeigu nepaspaudėte, paspauskite prenumeruoti. Tada man atidarė duris, vis duris pasistumė į šūną, kaip jau. Ir kad būtų barškėjimas, koks taškėjimas, taip tyliai kažkaip, taip tik šniukštimas. Pasistumė, įėjau į kitą kambarį, per kitą kambarį vėl, ir atsisėdo prie lango toks fotelis, grindys. Minkštos iškalto, atrodo, kad paralonas, dirbtinė auda, atrodo, ant viršos uždėta, kad tokios minkštos, kaip einant, nebilda, ir tas fotelis yra trauktas, tokia dirbantina, atsisėdau, galvoju, dar kur reiktų diržą pasirišti, kaip lėktuvas skraidydavau, jokų diržų nieko nėra, tada šitą fotelį įsikabinau, ir kada jungi varklius juos, tai tik kaip, atrodo, kaip metro ar tramvajų balsas toks elektrinis. Sukauki į kažkaip, atrodo, kad būtų pakabyta ta lygštai, susiubavau ir į pietryčių kryptį. Taip, manai, pradėjau skrist. Tai aš per tą langą žiūrėjau, kai sėdėjau prie langų, mačiau žemę ir tolsta, labai greit pradėjo tolti. Iš pradžių greitas buvo nedidelis, kai greitin ir labai greit žemė dingų. Ir nuskridom, kai skridom, nemačiau nei žvaigždžių, nei nieko, tik tokia mylynį. Dangos. Iš pradžių debesys buvo,
Vis diena buvo apsiniaukus, biški linojų. Tai čia dar iš pradžių debesis, už debesų, kada iš vis saulė, giedras dangus. Jis kaip pasistukom saulės, jau nemačiau, tik dangų tą mylyną. Į kiek laikų skirdau, aš nežiūrėjau į laikrodį, nusileidom. Tokie gyvenvietėj, miestelės. Namai viena aukščiai, daugiau aukščių namų nėra. Bet man kas buvo labai nustabu, kad ten langai, jis muikos formos, ir širdies, ir pastogės, ir visur langinės, tai visur viskas menų labai papuošta. Labai daug menų įvairiausia. Kai žiūrėjau augmeniją, medžiai, irgi spigliuočiai, lapuočiai, sokiausi medžiai. Bet kas stebėtina, pas mus tai tokia spalva žalia, bet tamsauka, o ten šviesesnis spalvus.